Tai kaip čia Romuvos veikla ir dvasia keliasi į šitą kaimą? Ir ar čia toks sumanimas, ar iš pradžių buvo kitoks sumanimas, įsigyti tiesiog trobą, užmesti pasilsėjimui? Kaip čia gimė tokia mintis, kad čia stovyklas rengti ir kad čia viskas taip išsiplėtojo, kaip dabar mes matome? Matot, buvo prieš kokie 14 ar 13 metų pradėtos rengti Romuvos stovyklos. Tai buvo Kelmėje. 25 metai, taipgi. Veikla senesnė, negu gali pasirodyti. Ir kaip čia tada susiję tai, su stovyklomis? Tai pradžioje tenai darėme kokią 2 ar 3 metus darėm ten tą stovyklą. Jos buvo labai populiarios, tenai susirinkdavo ten beveik iki 1000 dalyvių. Labai daug suvažiuodavo iš visos Lietuvos. Buvo naujiena visa. O paskui, žinai, pradėjo tas stovyklas rengti jau kiti žmonės įvairiuose vietuose. Tai mes tada irgi nutarėm, kad reikia tas stovyklas rengti įvairiuose Lietuvos vietuose. Kas kiekvienais metais mes pradėjom rengti tas stovyklas vis kitoje Lietuvos vietoje. Ir rengėme ten, tai buvo Žemaitijoje, ten prie Platelių, paskui čia Aukštaitijoje, Bradesėje, kur yra, paskui Dzūkijoje, tenai prie Marcinkonių, ten stovyklas susirengėme. Pradėjau reikalauti pinigų už viską, už vietą, už patalpą, nu, viską. O mes anksčiau, kai dar nereikalau, tai mes, pavyzdžiui, mokyklus įsikurdavom, ten klasėse apsigyvendavome. Ir visiems buvo gerai, nereikėjo jokių mokesčių. Prasidėjo mokesčiai, tada mes pradėjom galvoti, ką daryti čia, žinai. Ir be to jau mes čia jau turėjom savo kaimą. Jau kaimas jisai. Tiesa, tą kaimą mes irgi ne iš karto mes tokį visą įsigijom. Mes apsižiūrėjom, kad tas mūsų žemės, tas sklypelis labai nepatogus. Čia tiesa, kur yra dabar tas vandens telkinys, va čia pat. Tai jisai nebuvo toksai, jis buvo čia prieš kokį 3 metų, tai buvo brūžginai tik tai. Krūmai, brūžginai visokiausiai. Mes pradėjom tuos krūmus valyti, ten samdėm ekskavatorius, tą vandens, tą tvenkinius, ten pasidarėme tokius geresnius. Tai va, tai, nu ir žinai, pradėjom čia daryti tas stovyklas. Kiek laiko jau, nežinau, 10 metų kokia čia mes stovyklavome, ar ne, Inute? Galbūt. Panašiai. Pradėjom čia daryti stovyklas, jo labiau, kad čia yra pora kluonų, nu čia bazė puikiai, žinai, nereikia nieko samdyti, žinai, nieko, žinai. Nu va, jau pradėjom po trupučiuką kurtis. Tada aš nusprendžiau, kad čia reikia sukurti tokį akmenų ratą, o čia šitas labai akmenuotas kraštas. Tai man čia tas Misiūnas padėjo. Kaimynas? Jo, jisai. Nu, žinai, čia ne tik jisai, bet atsirasdavo technikos kokie nors ekskavatoriai arba ten kokie šitie. Tai va, tai ten taip. Nu, paskui čia buvo toksai tvartelės, paskui buvo garažas toks. Tai mes tą garažą išgriovėme. Ir aš, man atėjo mintis tokia, kad reikia iš to tvartelio padaryti šventyklą. Nu, čia jaunimas gerai pasidarbavo, tas žinai, romuviečio jaunimas. Jie ten daug darė, jie ten tą mėšlą mėžę iš tenai gabeno laukan. Paskui ten nu, visokius kitokius darbus. Šiaip gana daug tie romuviečiai man padėjo čia. Nu, dabar žinai, ir po to, kadangi čia gyveno gyvulėliai tame tvarte, tai aš nusprendžiau, kad šita šventykla turėtų būti skirta šitam, kaip jam,
Sotvarui. Sotvarui. Sotvaros, kuris tokias dvi turi prasmes. Jisai vienas dalykas yra pasaulio kūrėjas, bet taip pat ir gyvulių sutvėrėjas. Tai va čia mes tiem gyvulėliam irgi paskirėme tokią, kaip sakant, šventvietę. Tai būtų įdomu išgirsti apie šitą šventvietę, kurioje mes dabar esam, jau viduje esant jos paskirti visame šitame kaime. Ir apie pačias stovyklas, kurios, kiek suprantu, nesibaigė ir šiemet taip pat bus stovykla. Bet tai apie tuos veiksmus, įvykius, kurie vyksta čia per stovyklą šventes. Ir paskui, kai nieko nebūna, kaip gyvuoja šitas visas kaimas. Kaip jūs čia atsilankote, žiemą, vasarą. Kaip sakant, visą šito kaimo įprasminimą, nes jisai čia, mes dabar matom, kad tai nėra kaimas, nėra paprasta užmiesčio miestiečių polsio vieta. Jūs ją paskyrėte ir naudojat kaip čia pasakyti, ne kartas nukarto, o nuolat naudojate bendruomeniai telkti. Taikoms, seminarams, paskaitoms. Koks čia sumanimas būtų, jeigu vat, pavyktų padaryti maždaug Jonai vat, tas svajonės visas įgyvendinti? Ką tai vestų? Tai pirmiausia, kas dabar darosi. Mes čia turime kiekvienais metais, rugpjūčio antrą savaitę, mes turim savaitės trukmės čia tokią stovyklą mūsų ramuvietišką. Ten paprastai būna beveik, taip sakant, iki 200 jaunimo suvažiuoja. Čia įsikuria, kas palapinėse, kas klonuose apsigyvena. Tai jau tai tęsiasi gal kokia jau 10 metų galbūt jau. Tai toliau, kada mes dar renkamės, tai būna rudenį, tai vėlinėms čia suvažiuoja jaunimo, nu jau mažesnis skaičius. Ir tada mes ir čia prie aukuro gėdame, toliau einame į šitą prie Pilkapių. Pilkapė yra nuo čia už kokių 3-4 km maždaug miške. Ten pro Šidiškio sodybą reikia keliauti. Aplankom Pilkapius, tenai paminėme tuos Pilkapių tenai mirusius. Ir paskui grįžtame vėl čia, tada vakaruojame, jau čia troboje. O jeigu nebūna labai šalta, tai ir čia pavakaruojame prie ugnies. Nu, paskui tada einam miegoti ir paskui rytojaus dieną jau važiuojam į miestus savo. Kalbu, kad reiktų, kad čia kažkas pastoviai gyventų. Nu, po truputį dabar kūrėsi te patalpų, ta plotas didėja. Žinai, gal man reiktų pačiam jau pradėti gyventi čia. Bet kol dar aš Vilniuje tenai tą veiklą savo plėtoju. Čia tas ansamblis. Žinai, ten pripisėina darbuotis Vilniuje. Tai aš kol kas Vilniaus dėl to neapleidžiu. Bet aš įtariu, kad reikės tą Vilnių apleisti vis dėl to. Ir čia pradėti gyventi. Jo, tai... Tai va toksai, mes jį vadinome Romuvos kaimas, mes jau čia iš karto pavadinome, čia ir Romuvos kaimas. Aišku, jeigu atsirastų kokių žmonių, mūsiškių, kurie norėtų čia ilgiau pagyventi, tai mielu noru mes, žinai, leistume jiems čia gyventi ir darbuotis čia. Tai va, taip, žinai. Ir čia tas sutartinės skambėjimas yra idealus.
dažnai. Nes statinė iš tikrųjų yra patalpos žanras, patalpos. Tai va, tai. Kokie žmonės susirenka į stovyklą? Jauni, vyresnio amžiaus ir kokie yra reikalavimai tiem žmonėm, ar apribojimai? Matai, kaip yra. Pradžioj tai buvo daugiau tokių ir vyresnio amžiaus žmonių, daugiau pagyvenusių buvo, žinai. Bet paskui, kuo toliau, tuo labiau tas jaunimas ėmė važiuoti. Praktiškai pavirto tą stovyklą jaunimo stovyklą. Ir čia labai veržiasi nori dalyvauti stovykloje. Jie iš anksto skambina, rašo laiškus elektroninius, visai prašo priimti. Tai ten, žinai, visokių būna, žinai. Labai jaunų, tai mes sakom, kad mes neužsiimam priežiūrą tų vaikų. Jeigu jaunesni, kaip, nežinau, kaip 15 metų, tai jeigu su tėvais, prašom, važiuokit, būkit čia su tėvais. Nu, tai vat kol kas vat tokia tvarka tokia. Gal ugnį galim įkurti? Senoji tradicijoje mūsų, lietuviškoje ir daugelio pasaulio tautų, ugnies aukuras, pati ugnis, sureikšminama, sudievinama. Kaip yra dabartinėme mūsų baltų tikėjime, šio laikinė. Kaip žmogus turi priimti aukurą, suvokti ugnies reikšmę ir ką jinai turi šio laikiniam žmogui, kokį dieviškumo sampratą perteikti, kokį jausmą, kokia jos paskirtis apeigose. Taip, čia labai svarbus klausimas. Ir aš, čia mes kaip kalbėjome, aš esu pasakęs mintį tokią, kad baltai jie labiausiai vertina pastovės vertybės, pastovės. Ir jų, sakykime, šventos vertybės, kad ir pats žodis Dievas. Kiti vėl tokie labai svarbus vardai. Jie išliko nepakitę nuo seniausių laikų. Galbūt jau čia galima tūkstantmečiais skaičiuoti tą visą tą trukmę. Ir aš palyginau, kad mūsų kaimynai, jiegi pakeitė tos svarbiausio Dievo vardą, yra pakeitę. Germanai sako God, slavai sako Bog. Tai čia vis yra kažkas juos paskatino keisti savo svarbiausios dievybės vardą. Lietuviai, baltai, jie labai tvirtai laikėsi tų pagrindinių šventybių. Taigi, ugnis priklauso vėlgi tai šventybėje. Galima sakyti, kad daugelis tautų kadaise ugnį garbino, lygiai taip pat kaip lietuviai. Tačiau laikui bėgant daugelis tautų tas šventumą pradėjo kitaip įsivaizduoti, kitaip išreikšti. Tai galėjo būti kokie stabai, sakykime, dar kažkokie tai tenai simboliai, bet lietuviai ugnį garbino prieš kelis tūkstančius metų. Jie tą patį daro ir mūsų laikais. Įdomu tai, kad kiekvienoj troboj lietuvio buvo židinio ugnis visą laiką gyva. Jis netgi buvo laikoma tam tikram įdubime, kad žarijos, kad jos ten neužmygtų, jos būdavo prižiūrimos, o kada reikia jos atgaivinamos, ten įpučiamos, pamaitinamos tą ugnelį. Ir ugnelė vėl negyvoja. Tai aš prisimenu dar ugniai, gabijai. Ir
ir užeina į šitą į trobelę, pakalba su močiute ir paklausi jos apie tas gavėjos maldas. Ta močiutė taip sako. Aš sakau, sako, ugneliai, mėla šventoji gabija, būk rami, degtų mūsų tam žydinyje. Nu, vienu žodžiu, visai pagerbė tą ugnelę ir ją pamaitina druskele. Vienu žodžiu, negalima ugnies šteršti, nei kokiu purvinu vandeniu, nei mušti ugnies negalima, su kokiu pagaliu, sakykime. Reikia labai ją rūpestingai ją prižiūrėti ir globoti. Ir tai išsilaikė iki mūsų dienų, galima sakyti. Jeigu kraštotininkai užrašo maldas dabar, vat, kelių dešimtmečių bėgyje, tai mūsų Romuvos judėjime ugnis vėl liepsnoja jau nuo 67 metų. Prašau, kiek čia tų metų jau? Jau 40 panašiai. Reiškia, ta tradicija nenutrūkstama yra. Lietuvius vadino viduramžiais, kokiam 13 amžiai, vadino ugnies garbintojais. Ten Konstantinopolio tas imperatorius vadino lietuvius ugnies garbintojais. Tai įdomu tai, kad o ką reiškia? Reiškia, kad jau kitos tautos jau pametė šitą paprotį, arba labai jau menkai tas paprotys buvo gyvas. Nu, galų gale toj krikščionių bažnyčioje ugnelė taip pat yra, bet tai tenai maža spingsulė, maža ugnytė, vos ten kokia žvakelė dega, arba ten kokia lampada kokia nors liepsnoja. Lietuviaigi tvirtai laikosi tradicijos seniausios. Ir iki pat mūsų laikų, kaip sakiau, romuviečiai vėl sustiprino dar tą tradiciją. O žiūrėkit, Kaune, tikriausiai jums teko matyti ne kartą, karo muziejuje yra tas paminklas, laisvės paminklas, ir čia pat yra aukuras, laisvės aukuras. Tai čia yra vėl rodo, kad tie reiškia, to laisvės paminklo, tie statytojai, jie suprato, kad turi būti amžinoji ugnelė. Ir ten jinai gerbiama yra. Jie daroma, kaip su ja elgiamasi, kaip jinai sureikšminama, tačiau jos reikšmė kokia? Kokia metafizinė, religinė ir amžinosios ugnies prasme? Kokias mintis, kokius vaizdinius, kokias... Iš tikrųjų, kokia sampratas jinai neša į mūsų gyvenimą kaip šventa religinė vaizdinė priemonė. Matote, įdomu labai, kad Vydūnas, jisai savo mintise apie senąją lietuvių tą religiją, jisai sakė, lietuvių tauta pasirodė esantį labai išmintinga, kad jie laiko savo svarbiausią šventinybę, ugnies tą reiškinį, ugnį laiko šventąją. Tai rodo, kokie buvo išmintingi tie lietuviai. Dabar ugnį, tai čia visi mąstytojai, filosofai, nuo seniausių laikų, dar tie graikijos mąstytojai, jiegi tą ugnį laikė kaip svarbiausią pasaulio simbolį. Ir lietuviams irgi, jeigu jiems čia yra šventinybė, tai jie vadinasi pasaulį supranta labai teisingai. Ir tai yra tas toksai supratimas, jisai nesenstantis. Dabartinis žmogus lygiai taip pat gali žvelgti į ugnį ir suvokti ugnį kaip pasaulio įvaizdį. Pasaulis yra nuolat degantis. Jis nuolatos tarsi kūryboje, tarsi degime. Ir ta mokslas patvirtina, kad pats žmogaus organizmas yra visą laiką nuolatiniam degime. Visas pasaulis aplink yra irgi nuolatiniam degime.
reiškia, pasaulio esmė yra ugnis. O ta, tas pasaulis, kuris mus supa. Tai, taigi, aš manau, kad šitas simbolis, jisai ne tik yra labai senas, yra nuo pradžios atėnėtis, bet jis yra pats švenčiausias, pats teisingiausias, pats tiksliausias tas simbolis. O religinė prasme, tai ugnis visą laiką buvo tarpininkė tarp žmonių ir tarp tų galių, tų antgamtinių. Iškiai, tai ryšys su dievais, ryšys su protėviais buvo per ugnį. Vadinasi, visos maldos, giesmės, aukos, kam skiriamas, pavyzdžiui, jeigu tu protėviam nori paukoti ar tarti jam kokį žodį, tai tą daryk per ugnį. Jeigu tu nori kreiptis į dievus, į dievus ir į perkūną, perkūno irgi ugnis yra pagrindinis raiškos simbolis. Ir kiti dievai, viskas eina per ugnį. Reiškia, tai yra vėlgi idealus supratimas ir tų antgamtinių jėgų, ir tų visų galių, kurios mus supa. Taigi ugnis viską tarsi sukoncentruoja į save ir yra tarpininkė tarp visų ryšių. Čia vėlgi išmintinga ta tradicija lietuviška. Tai galima taip sakyti, kad ugnis amžinoji vadinama taip dėl to, ne dėl to, kad jinai turi būtinai kur nors amžinai rusenti ir degti, bet kad jinai reiškia tą amžinai degimą, amžinai kūrybą, amžinai gyvybę, kuri nuolat vyksta visur. Ir nesvarbu, kuria, ar jau užgesusi ugnis ar ne, bet jinai pati reiškia, amžinoji yra ne dėl to, kad dega amžinai, bet dėl to, kad simbolizuoja, išreiškia amžinai kosminį degimą, esmės gyvybės principą. Ko gyvybė rusena visą laiką dega. Tai matyt taip.